Labas rytas. Aš naujas darbuotojas jūsų skyriui. Supratau. Stop. Kaip man sekasi? Nu, savotiškai, žinai. A mūsų įmonė palyginti dar visai nauja, va, po metukų švesim. Piu, po metukų, atsiprašau. Ką čia žiūrėjau? Gerai, pasirašėm. Kito būdo nėra. O saldominai pas mus tik klientas. O saldominai pas mus tik klientas. Gerai, gerai, ką neprivėlė. Gerai. Gerai, kupa, pagalė. Nuo podelio atidavimo. Nuo podelio atidavimo nebevalgiau. Bijau. Gėliojantį. Ai, iki 7 valandų pasiekti. Yra, ten nevaikštum kitam kambarį. Kamera eina. Britą. Klausykit, Rūtė. Šitoje įmonėje yra koks nors vienas žmogus, kuris turėtų visą informaciją. Tai Gauskas. Dominikai. Klausykit, jūsų įmonėje yra koks nors vienas žmogus, kuris gali duoti visą informaciją. Tu nusiramink ir klaus normaliai. Nu, man reikia įkainių ir reprezentacinės medžiagos, dviejų dalykų. Lydelį paliekus man panorėjus, nešk mane sofą. Ei, nu jo. Nu ką, tai sako, nėra skrėdančių lovų. Nėra. Tai ne lova, ką na. Eina. Čia pagrindinė mūsų technika. Skaneris, kopijuoklis. Jeigu nori skanuoti, dedi lapą, prispaudi. Ką? Jeigu nori kopijuoti, tai padedi lapas, spaudi sent. Einam. Dabar apie telefoną. Jeigu... Aš... Būk sveikas, kaip tai. Kvepia pabaigtų vien. Eina. Eina. Stop trupučiuką, langas ir ventiliatorius. Dabar parodysiu, kur kokie katalogai sudėti. Ir mestu tą užrašų knygutę. Čia viskas labai paprasta. Čia yra tiekėjai, čia užsakovai, čia komplektuojančios dalys, o čia perpendikuliarinis aparatas. Taip pat, žodžiu, įsidėmėk. Pasižiūri, yra užsakymas, imi, darai ir nemali. Šūdo. Stop, sorry.
Kas tau svarbiau, padelis kavos ar apsirūpinti savo senatvę? Kavos. Kavos. Ir apskritai, ką tu čia darai visą gyvenimą, aš nesuprantu, ko tu taip žiūri į mane kaip... Stop, sorry. Kolega, aš jums noriu papasakoti apie mūsų užsakovus, su kuriais jums teks dirbti. Tai va, pirmiausia, paimsime šitą viršutinę sluoksnėje. Mes surandame vieną užsakovą, kuris turi daug pinigų, apatinėme sluoksnėje, kuris neturi pinigų. Jeigu jie sustinka centre, gaunasi labai geras užsakymas, bet kartais jie išsiskiria į skirtingas pusės ir tada nebežinom, į kurią pusę patraukti. Kolega, žiūrėkit, dabar viršutinis sluoksnis nori pereiti į apatinį sluoksnį, tačiau vidury susikoncentravę tie du sluoksniai neleidžia viršutiniam pereiti. Kolega, žiūrėkit. Dabar šitas sluoksnis norėtų eiti šito kampu, bet čia vėl negali, nes apskritimas uždraudžia jam eiti, kolega. Pažiūrėkit, labai gaunasi apskritimas. Šitas ratas norėjo draugauti su šito ratu. Mes norime jo sujungti į vieną ratą ir kad šitie kartu draugautų. Jūs suprantat, kolega? Pažiūrėkit, čia mažas taškelis, va, tas taškelis negali niekur pabėgti. Eina į tą pusę, kolega! Čia mūsų firma. Ir jeigu tie užsakovai ateina pas mus, jie kartu susiduria viduryje. Tada mes siunčiame į vieną pusę, į kitą pusę. Čia yra septintas aukštas, čia yra antras aukštas. Kolegas, pažiūrėkite. Čia yra liftas. Jie gali susitikti tik lifte. Bet jeigu liftas būna užimtas, kolega, pažiūrėkite. Liftas užimtas, niekas negali išeiti. Mes pasižiūrime, o jeigu liftas laisvas, einame į tą pusę, tą pusę. Jeigu paspaudžiam tą mygtuką, nieko nesigauna. Tada yra du. Kolega! Kolega, pažiūrėkite čiagi, matote, kas čia yra? Matot, čia yra trikantukas, mažas trikantukas, jis liko vienas, liūdnas, mes norim jį pralinksminti, nuperka mažą buteliuką, jam įlaštam, jis pralinksmėja, kolega, suprantat? To ir trūksta mūsų kompanijai. Mūsų kompanija trūksta tik tai vieno mažo buteliuko, supratote? Supratote? Gerai, jeigu neturim buteliuko, pasiunčiam administratorių. Administratorių nuperka mažą buteliuką, antrą buteliuką, trečią buteliuką, o pas mūsų kompanija dirba 25 žmonės. Kolega, kur jūs dabar? Kolega! Leisto, pačiu!